pirmiausia su pergalė, antra, kiek laiko skyrėt šitam persirengimo tai pačiai treniruotį? Neskyrėm iš viso. Šiandien pasibandėm tiesiog ir kambariukę pas save ir visas bandymas. Žinojai, kad turi 40 sekundžių, šito drąsiai užvažiavai, ar... Maždaug, taip. Taip. Rekordo nebuvo už tai, kad nebuvo, kaip sakyt, stimulo per daug plėšti viską, ką gali, ar tiesiog gal kažkokios kitos aplinkybės? Motociklas nevažiavo taip, kaip norėjosi. Vakar buvo geriau, šiandien kažkas tai, kažkas nepavyko sureguliuoti tiesiog. Vienas paskutinių startų su šituo Suzuki'u, kaip pats įsivaizduoju? Manau, kad su šituo ne, čianais mane pamatysite, kačerginiai, manau, kad su jo gal Pabaltyje, bet šiaip kitais metais planuoju su 600 pagrindį važiuoti. Va, Jėzų. Nu, gali, gal kartą pastatyti? Užteko jėgų antram finalui? Man tas pasakė, važiuot, nuvažiavom. 16 ratų sunkiau truputį negu 12, ne? Ne, sunkiau, aišku. Tik gaila, kad iš karto po šito nebuvo pertraukos labai trumpa pertrauka ir dėl to sunku kažkaip buvo. Tokios tisiklės visiems. Kolegos irgi greitai važiavo, tai spaustreikė. Esta pasivy ir aprankykai. Ką daryt, kai nemokys startuot, tada reikia lengti kažkur. Dabar bus kaip proga treniruotis startus. Būtent, būtent. Tomas, tak... Nuvoja detalė, da? Taip ir nuvoja detalė, jo. Kšežilėnių trūka boli šianovai mokotacijai. Apie treitėmės, štai to už kudačią vietame dovolin, očin dovolin. Ну так уже, скажем, два финала подряд физически. Ну ты такой не очень, как сказать, пиво немного пьешь, в смысле, не накачанный. Да, это мне не было не очень трудно. Не так жарко было, я думаю, что 22-23 градуса вечно было так, как вчера, 30 тогда было. Ну, не так, не клево. В этом виде, да. Ну и, ну, мог кататься, и у него тоже был другой рейс все-таки. Хотел бы кататься с ним, но не успел. Слишком быстрый. Сезон уже закончен или еще? Нет, еще в Перну 10 сентября, тогда в Риге Пикерника 11 сентября. Еще одно соревнование. И тогда все. Надо подождать. Nekviečiam, antroji vieta atitenka Rimantui Bešėnui, Lietuva. Ir garsiai paplokit, pirma pergalė Latviam. Ilmars Rūtaus, Latvija. Patys tie, super baigiausi. Klasė tarp 8 dalyvių, po atkaklios kovos. Trečioji vieta, Tomas Thompson, Estija. Antroje vietoje.
Lietuvoje Vitas Lapinės, Lietuvoje! Dar žmogus, kuris vakar pasiekė naują rekordą, šiandien užima pirmą vietą. Šarūnas Pladas, Donbass! Šarūnas Vidas Tomas, prizininkai Superbike klasėje. Kviečiam visus rugsėjo 17-ąjį Dolce Moto atvirų durų dieną, kad šiandien mano žaidėjai.